Kągi, labai smagu visus jūs matyti čia, šiandieną susirinkusius. Ir šiandien mes nagrinėsime temą, kuri su labai nedidelėm pastangom jūs galite pasiekti labai reikšmingų rezultatų savo sveikatoje, savo vaikų sveikatoje, savo tėvų, kieno jau tėvai yra tokio amžiaus, kad jau jūs jais rūpinatės, o nebe jie jumis. Ir visa tai po šio pusvalandžio jūs žinosite, kaip tai padaryti realiai jūsų gyvenime, kaip tai įgyvendinti, o ne tik tai teoriškai pasamprotauti ar išgirsti kokią tai paskaitą. Taigi ir kalbėsime apie sveikatos protokolą. Dabar daug kas galbūt esate svečiai čianai, aš labai tikiuosi, kad didžioji dalis susirinkusių yra svečiai. Ir jūs galvojate, kasgi yra tas sveikatos protokolas, ar čia yra kažkoks tai popiergalis surašytas, nes protokolas taip vadinamas kai kur toks raštas, ne? Ar tai yra kokia tai programa, kurios galima būtų laikytis. Taigi sveikatos protokolas mūsų atveju tai yra iš esmės tai, ką jūs darote kiekvieną dieną, tai, ką kai kurie iš mūsų jau darome kiekvieną dieną. Ir aš norėčiau pradėti visiškai nuo kito galo. Daugumoj paskaitų jūs pirmiausia girdite visą teoriją apie tai, ką reikėtų daryti ir kaip, prieš dar jums susidomėjus, ar tai man yra svarbu. Tai aš pradėsiu nuo to galo, kur ar man yra svarbu, ar jums yra svarbu. Įsivaizduoju, kad jūs esate svečias ir galvojat, ar man šita paskaita yra reikalinga. Ir pradėsiu nuo keleto pasidalinimų sveikatos patirtimis žmonių, kurie jau yra sveikatos protokolo naudotojai. Ir pakviesiu Eveliną, matau ekrane. Tai Evelina, gal tu galėtum labai trumpai tiesiog pasakyti, kas tu esi, tikriausiai mama, ne, ir kokį rezultatą pavyko pasiekti. Labas vakaras. Taip, esu dviejų dukryčių mama ir mes labai džiaugiamės, kad iš tikrųjų mūsų gyvenime atsirado sveikatos protokolas, atsirado šitie produktai, nes mes su dukryte, su didžiaja turėjom šalčio alergijas, aš dar plus turėjau saulės alergiją, tai vartodami sveikatos protokolą mes šitų bėdų nebeturim, aš galiu pusę vasaros, visą vasarą praktiškai, ar ne, pusę metų beveik vaikščioti su maudimuku ir mėgauti saulę savo sodyboj, maudosi eketėjai, nes šalčio alergija dingo. Dukrytė taip pat mėgaujasi žiemos malonumais, na, o vyras mano turėjo rožinę folikulitą, ten buvo gydomas įvairiais antibiotikais ir tepalais, na, ir po metų laiko turi gražią lygią veido odą. Tai mes esam daugiau negu laimingi ir tikrai prisidedam prie rekomendacijų. Va, ačiū labai, Evelina. Ir vėliau aš kalbėsiu apie tai, kokios buvo priežastis šitų negalavimų sveikatos ir kodėl šiandien dienai tų negalavimų nebėra ir kodėl jie tokie skirtingi kaip alergija ir, pavyzdžiui, rožinė. Tai yra du visiškai skirtingi dalykai, bet abi šitos būklės turi vieną tą patį procesą, apie kurį mes kalbėsime ir kurį mes panaikiname kūne. Matau, yra dietistas Jonas Lapinskas, tai Jonai, gal tu galėtum pasidalinti šiek tiek iš vyriškos tokios pusės, kas vyrams būna, na, aš kalbu apie kraujospūdį, ir kaip pavyko susitvarkyti. Sveiki. Iš tiesų, tai naudojant sveikatos protokolą pasikeitė mano sveikata, bet visų antra, tai pasikeitė mano gyvenimo karjera, nes susitvarkę savo problemas, aš supratau, kad aš galiu padėti daugeliui spręsti šitas problemas. Tai aš turėjau aukštą kraujospūdį ir ties 30 virš metų man išsivystė podagra. Tai pradėjus naudoti sveikatos protokolą, visų pirma, pastebėjom su žmona, kad lipdami laiptais į penktą aukštą neuždūstam ir nebereikia sustoti, stabtelti, atsipūsti. Ir taip visiškai nepastebimai supratom, kad kažkas keičiasi pas mus. Ir ilgainiui susitvarkė kraujospūdis, susireguliavo cholesterolis ir man maždaug metų laiko reikėjo, kol išsispręsčiau su podagra.
Tai iš tikrųjų didžiulis gyvenimo pasikeitimas, kuris vėliau privedė prie mokslų, domėjimosi, kodėl taip įvyko ir baigiau mokslus dietetikos ir šiandien dienai taip pat konsultuoju žmonės ir naudoju šitos sprendimus jų sveikatos pagerinimui. Kągi, ačiū labai Jonui ir kaip matot, jau palietėm vieną vyrą ir su žmona, ne, ir vaikais, moterį su vaiku ir vieną specialistą jau galima sakyti sveikatos, tai yra dietologijos, dietetikos specialistą. Na ir dabar norėčiau porą žodžių Vytenis, kuris yra rytų medicinos specialistas. Ar tai yra Vyteni čia tik tai na, kažkokia tai mokslo vakariečių išmislai, ar tai yra ir rytų medicinoje visiškai suvokiama ir priimtina, kaip sakant, kryptis? Sveiki visi. Tai rytų medicinoje iš tikrųjų gydimas maistinėm medžiagom yra nuo seno žinomas kaip toks ajurveda ir kinų tradicija medicina, tai senosios medicinos yra, kurios turi savo metodiką ir istoriją ilgamžę. Ir aš naudoju savo veikloje pagrindinius jos principus, bet cigun terapija šiaip prisiemu, tai tokia kaip poveikis su masažu ir per akupunktūrinius taškus. Ir savo veikloje taip pat naudoju tyrimus, sauso kraujo lašo tyrimus ir sveikatos protokolą. Taip pat tai asmeniškai susidomėjau kaip dėl tyrimo, nes labai norėjau integruoti kraujo tyrimus į savo veiklą. Ir taip pat turėjau šiokių tokių sveikatos iššūkių. Buvo kraujospūdis biškelį padidėjęs, nes tėvelis išėjo, kai man buvo 6 nuo širdies kraujagyslių ligų, tai man buvo kaip ir aktuali šita tema. Tai susitvarkiau, radau visus sprendimus, kad turėt tokį sveikatos polisą, tam tikrą draudimo. Ir taip pat integravau savo pacientam, klientam, tai pagrindė su organizmo valymais aš taikau sveikatos protokolą. Ir viena pacientė turėjo dermatitą, labai atsistatė gana greitai, odos problemos baigėsi visos. Kitas vyrukas turėjo prostatos problemų, jau norėjo operuoti ir pavyko, reiškia, integruojant prieš uždegiminę mitybą ir sveikatos protokolą išspręsti šitas problemas. Toliau kita pacientė turėjo retą tokią smegenų degeneracinę lygą, simptomai panašus kaip po insulto, labai sunkus atsistatymas būna, tai jinai gana per trumpą laiką atsistatė. Cukrus sumažėja, paprastai pacientam nereikia praktiškai vaistų arba minimaliai reikia sumažinti vaistus, reiškia, po sveikatos protokolo. Tai vat tokie mano pastebėjimai. Ačiū labai, Vyteni. Laikas tirpsta tiesiog akise. Tai dabar jau aš pereinu prie būtent, kas tai yra tas sveikatos protokolas. Kodėl jisai taip plačiai naudojamas? Ačiū visiems pasidalinusiems. Mano pačio asmeninė istorija irgi. Aš turėjau astmą, mano bronchai nuolatos buvo uždegiminiai. Ir visa tai, ką mes paminėjome jau, tai yra alergijos, ir tai yra ir kraujospūdis, ir mano pačio astma. Ir visa tai, ką jau šiandien girdėjote, visa tai yra susijęs su procesu, kuris vyksta mūsų kūne ir kurio medicina yra bejėgė sustabdyti ir medicina nešalina priežasties to proceso. Ir tai yra vadinama lėtinis besimptomis uždegimas, kuris rusena mūsų kūnuose, visur kraujagyslėse, odoje, visuose audiniuose ir sistemuose. Ir medicina tik tai gali šiek tiek simptomiškai mažinti, tačiau visiškai nepanaikina. Visa tai ateina iš mitybos. Iš mitybos ir iš mūsų gyvensenos. Tai yra keletas dalykų gyvensenoje, ką labai rekomenduoju pradėti daryti nuo pat dabar. Tai yra judėti kiekvieną dieną. Jeigu yra liftas, tai būtinai pasirinkit laiptus ir lipkit laiptais. Jeigu galima nuvažiuoti mašiną į parduotuvę, tai nueikite ją. Jeigu galit pasivaikščioti, būtinai pasivaikščiokit, o ne važiuokit ar lipkit eskalatorium, tai reiškia, kad kuo daugiau pajudėtumėt. Kitas dalykas, mažinkit iki minimaliai, kiek tik tai galite, pridėtinį cukrų viskame, ką valgote. Tai reiškia, stebėkit viską, ką valgote ir žiūrėkit, kad cukraus pridėtinio būtų kuo mažiau arba visai geriausia, kad jo tenai nebūtų, kad labai mažas būtų kiekis cukrų ir greitų angliavandenių. Ir toliau tai, kas jau yra sveikatos protokolas, tai yra, jūs galite susipažinti su tyrimais,
zinzino.com, sužinokite daugiau. Ir tyrimas pats svarbiausias, kurį mes darome, yra balance test. Tai yra tyrimas, kuris išmatuoja riebiąsias rūgštis. Dabar riebių rūgščių susitvarkyti patiem be išorinių kažkokių tai priemonių, na, iš mitybos, tai yra beveik neįmanoma. Labai labai retas atvejis pasitaiko, kad mes pirmą tyrimą randame gerą jau pas žmogų. Ir jeigu tyrimo parametrai yra raudoni, balanso testo, riebių rūgščių balanso testo, tai yra praktiškai 100% garantija, kad jūsų kūne vystysis lėtinis besimptomis uždegimas ir kad jūs turėsite su tuo susijusias būklės sveikatos. Pradžioje galbūt tik tai bus be simptomų visiškai, vėliau pradės atsirasti simptomų, o po to jau tai pavirs ir į ligas. Ir tai trumpins, blogins jūsų gyvenimo kokybę ir galimai netgi trumpins jūsų gyvenimo trukmę. Tai vat balanso tyrimas yra pats svarbiausias tyrimas iš tų, kuriuos mes darome. Antroji vietoje aš laikyčiau, kad yra HbA1c, tai yra glikuotas hemoglobinas, tai yra tyrimas, kuris matuoja, ar jūsų kūnas gerai tvarkosi su gliukoze, tai yra su cukrum. Ir jeigu ir kūnui užtenka labai labai nedaug, per daug cukraus kraujyje, galima taip būtų įvardinti, kad arbatinio šaukštelio cukraus visoj kraujotakoj per daug jau yra diabetas. Tai yra labai bloga būklė, tai yra vartai atveriami visoms įmanomoms ligoms ir mes galime nustatyti gerokai anksčiau, negu žmogus jau turi diabetą, kad cukraus reguliavimas kūne yra sutrikęs. Tai yra, kad jau yra per daug cukraus kraujyje, net jeigu kiti tyrimai galimai dar to neparodys, mes su HbA1c galime jau tai pamatyti. Dėl to, kad mes matuojame ne patį cukrų, o kitas molekulės, kurios buvo sugadintos cukraus per didelio kiekio kraujyje. Tai reiškia, HbA1c yra labai svarbus tyrimas, na ir vitamino D tyrimą tikriausiai nereikėtų ilgai tiesiog apsistoti, dėl to, kad tai yra, na, labai dažnai jau kalbama apie tai, daug kalbama, kad vitamino D trūkumas pakenks ir kaulam, ir imuniniai sistemai, ir daugybei kitų organų ir sistemų. Na, ir dabar pereinu prie sveikatos protokolo ir labai trumpai paaiškinsiu, ką tai reiškia tas sveikatos protokolas. Dar kartelį spaudžiu. Aha, na, labai įdomu, bet taip, patekau ten, kur reikia. Puiku. Taigi, sveikatos protokolas yra sudarytas iš trijų rūšių produktų. Ir tie produktai, jie yra susiję su trim kūne, pavadinkim, sritim, kurios ypatingai yra susijusios su lėtiniu tuo uždegimu. Tai yra pirmoji, tai yra riebiosios rūgštis ir riebiosios rūgštis, kaip jau minėjau, balanso tyrimų jūs galite nustatyti, ar jums ši problema aktuali ir balanso aliejumi ir balanso produktais jūs galite tvarkytis šią sritį, tai yra riebių rūgščių balansą. Zinobiotikas tai yra paprasčiausios prebiotinės skaidulos. Skirtumas nuo daugybės kitų sprendimų rinkoje yra tas, kad prebiotinių skaidulų būna vienos rūšies, kelių rūšių produkte. Čia yra 8 skirtingų ilgių, 8 skirtingų rūšių prebiotinės skaidulos. Būtent tiek, kiek čia yra įdėta ir reikia, kad visas storosios žarnos visas ilgis būtų padengtas prebiotiniam skaidulom ir kad visa storoji žarna grįžtų atgal iki gero mikrobiomo, tai yra iki gerų mikroorganizmų dominavimo, o ne blogų mikrobų dominavimo. Jeigu žarnyne dominuoja blogi mikroorganizmai, jūs neišvengsite lėtinio uždegimo ne tik žarnyne, bet ir kituose organuose ir sistemose, kaip pavyzdžiui, odoj. Oda yra labai susijusi su žarnyno sveikata. Taip pat gali būti ir smegenyse pakitimai dėl žarnyno betvarkės, tai reiškia nuo blogųjų mikrobų dominavimo žarnyne. Na ir kiti organai ir sistemos gali būti pažeisti. Tai su zinobiotiku jūs susitvarkysite savo mikrobiomą. Na ir mikromedžiagos, tai yra Xtend, tai yra vitaminai, mikroelementai ir daugybė kitų mikromedžiagų. Dabar, ar galima rasti alternatyvų? Šiandien dienai mes sakome taip, kad vien tik tai naudoti priemonę kažkokią tai dar ne viskas. Naudojama priemonė, jeigu jinai netveda prie rezultato galutinio,
Tai ta priemonė yra nepilnavertė, nepilnavertiškai sukomplektuota, pagaminta. Ir dėl tos priežasties mes ir darome testais pagrįstos mitybos tą procesą. Tai reiškia, kad mes matuojame prieš startą ir po 4-5 mėnesių kartotinai darome tyrimus ir stebime, kaip atrodo mūsų riebiosios rūgštys. Ir mes galime matuoti vitaminą D ir taip pat kaip atrodo mūsų gliukozės valdymas kūne su HB1C tyrimu. Taigi, sveikatos protokolas yra padarytas ne atsitiktiniai ingredientai yra sudėti, o yra testais pagrįstos mitybos yra, aš pasakyčiau, šedevras. Ir dėl to mes turime šiuos poveikius, kuriuos jūs girdėjote pradžioj šio pusvalanduko. Taigi, tiek pradžiai. Aš turiu daugybę dar klausimų jums, kurie kada, pavyzdžiui, geriausia yra pradėti visą tai daryti. Ir tai dalinai yra medicininiai klausimai. Tai dėl to, kad geriausia pradėti kuo anksčiau, dar negimus, jau kad mama būtų subalansuota. Bet tuo pačiu ir filosofiniai klausimai. Dėl to, kad kartais žmonės sako, man svarbiau šiuo metu pramogauti, nes man yra 15 ar 16 metų arba 18. Ir tai dalinai filosofinis klausimas. Mano nuomone, reikėtų pradėti nuo dar negimus. Tačiau dabar kviečiu visus įsijungti mikrofonus ir tiesiog klausti tai, kas jums yra įdomiausia iš šios srities, iš sveikatos protokolo. Jeigu bus jums nedrąsu, aš jūs tada atakuosiu klausimais, bombarduosiu klausimais, nes labai įdomu, pavyzdžiui, norėčiau jūsų paklausti, kaip manot, ar daugybės ligų, neužkrečiamų ligų ir lėtinių, ilgai besitęsiančių priežastis gali panaikinti mediciną? Kas iš jūsų galėtumėt man atsakyti? Užmutinti visi sako, tai tuoj sekundėlę, aš turbūt taip. Labai gerai, dabar leidžiu visiems atsimutinti. Teisingai, ačiū, kad parašėte į čatą. Tai dabar galite įsijungti mikrofoną ir sakyti. Ar pavyko įsijungti mikrofoną? Nepavyksta? Labai įdomu, bet aš padariau, kad turėtų pavykti. Gerai, taip, tuojau sekundėlę. Na štai. Dabar Jau bandykite. pavyko. Pavyko, ačiū labai. Puiku, tai klauskit. Ar visą protokolą patartina pradėti vartoti kartu? Tai yra, jeigu mediciniškai žiūrint iš sveikatos pusės, tai taip. Jeigu žiūrint iš biudžeto pusės, tai ne visi žmonės jau yra nusprendę tiek išleisti pinigų, tai tuomet reikėtų pradėti nuo balanso bent jau, nuo balanso tyrimo ir balanso aliejaus arba balanso sprendimo. Bet jeigu jūsų biudžetas leidžia, tada reikėtų pradėti visą sveikatos protokolą iš karto, tai yra geriausia. Kaip mūsų mokslininkai sako, vienas plius vienas plius vienas tokiu atveju bus lygu daugiau negu trys, dėl to, kad poveikis sumuojasi. Prašom, klauskite. O galima, pavyzdžiui, pradėti nuo zinabiotiko pradžiai ir tada įjungti Taip, balansą galima. ir tada poveikia. Tikrai taip galima. Zinobiotikas, tik tai pasakysiu, kad yra su pretenzija toksai produktas, ne pats produktas, bet sritis. Dėl to, kad būna žmonės, kurie sunkiai susidraugauja su skaidulomis, su prebiotinėmis skaidulomis, būna, kurie labai lengvai susidraugauja. Ką reiškia? Pradeda naudoti ir iš karto labai susitvarko. Dabar tie, kuriems sunkiai sekasi susidraugauti, tai aš iš karto įspėsiu, tai kaip tik būtent ir rodo, kad jums labiausiai galimai reikia.
Tai va čia vėlgi yra, bet galima pradėti nuo zinobiotiko, nuo žarnyno mikrofloros reguliavimo ir tai bus tikrai gera strategija. Jo, bet tarkim, žmogus skundžiasi, kad aukštas cholesterolis, blogas virškinimas, yra refliuksas, tarkim, ir sako, kad vartojant skaidulas turi nemalonius pojūčius, jam pučia pilvą ir panašiai. Ir šiuo atveju jisai atsisako vartoti tik tai dėl Tiesa. šitos priežasties. Tiesa, Tai kad ar jam? Taip. Tiesa, kad pučia pilvą. Tas taip nutinka beveik kiekvienam, kurie pradeda naudoti zinobiotiką, išskyrus, na, yra tokių, kuriem visiškai susidraugauja iš karto. Dabar ką mes pastebėjome? Jeigu žmonės naudoja su šiltu vandeniu, tokiu beveik karštu vandeniu, ne visiškai arbatos karštumo, bet karštu, šiltu, tai tada žymiai sumažėja šitų pūtimo ir taip pat refliuksas dėl vienų ar kitų priešų geriau tvarkosi. Na ir toliau dozės klausimas yra. Kartai žmonės pradeda nuo per daug ir mes tada mažinam tą dozę iki pusės kaušelio, iki trečdalio kaušelio ir po to palaipsniui didiname. O kartai žmonės nepakyla iki pakankamos dozės. Pavyzdžiui, naudoja tik tai vieną kaušelį ir bijo padidinti kiekį dėl to, kad atrodo, kad dar labiau išpūs pilvą, o iš tikrųjų reikia didinti, nes dar nelaimėjom tos kovos tarp gerųjų ir blogųjų mikrobų. Reiškia, blogiečiai dar vis laiminėja, nes geriečiai dar neturi tiek pakankamai maisto, kiek jiem reikia. Ir matau, Jonas kelia ranką, tai galbūt Aš ačiū dar truputėlį papildymo norėčiau dėl paros laiko. Ar yra svarbu, kurio paros laiku vartoti? Žmonės turi eksperimentuoti, šiaip jau dažniausiai tai būna ryte naudoja, kai kas naudoja ryte ir vakare. Dabar pradėti nuo vakaro nelabai rekomenduojam dėl to, kad jeigu išpūs pilvą, tai po to bėgios žmogus į tualetą naktį, bet jeigu jau susidraugavo su skaidulom, tai kartais ir rytas ir vakaras yra gerai. Tai taip, kad reikia bandytis, yra šiek tiek individualumo ir reikia atrasti savo tą kelią, kaip jum geriausia. Jonai. Ačiū. Aha, prašau, Elvyra. Jonai, ar neįsijungia mikrofonas? Taip, dar kartą. Ask all to unmute. Taip. Okay, dabar jau įsijungia, ačiū. Gerai. Filosofinis klausimas, kada geriau pradėti sveikatintis, tai, kaip sakoma, medį geriausia buvo sodinti prieš 20 metų. Nu, o sekantis geriausias laikas tai yra šiandien. Bet taip ir su sveikata. Geriausia buvo labai seniai jau pradėti tuo domėtis, o jeigu jau atėjo tas laikas, tai tikrai nuo šiandien pradėti. Kas liečia dėl skaidulų, truputėlį replikos, vienas pacientas UK gyvenantis turi Helicobacter pylori ir refliuksas ir žarnyną pučia, kai naudoja skaidulas, tai tiesiog parodo, kad iš tikrųjų tos patogenės bakterijos užkovojusios yra ir reikia padidinti tų gerųjų bakterijų kiekį, dėl to nuo labai nedidelio kiekio reikia, nuo gerųjų bakterijų. Ir taip pat reikia pasižiūrėti, ar tos patogeninės bakterijos, na, neužėmusios viršų ir plastiškom priemonėm, kartais netgi antibiotikais spręsti tą klausimą. Ačiū labai, matau, kad dar kelia ranką Rita ir Alma. Tai Rita tada, jeigu galit. Įdomu, ar man kas kartą reikia paspausti, kad visus leistų. Gerai, dar kartą spaudžiu, bandykit Rytą įsijungti mikrofoną. Sveiki. Aha, taip. Norėjau paklausti, būna tokiu atveju, kad žmonės sako, kad aš atsiriaugiu žuvim po aliejaus. Taip. Galbūt kas tai rekomendacijos yra vienas klausimas. O antras klausimas, kūdinantis žmonės, kurie laikosi dietos, yra labai... Dar kartais pasako, kad bijo tų kalorijų. Taip, tai labai geri klausimai. Dėl kalorijų pirmiausia atsakysiu. Tai visgi, kai žmogus kūdinasi, tai kaip tik tai reikėtų nevertingas kalorijas keisti pačiom vertingiausiom kalorijom. Dabar ką tai reiškia? Nevertingos kalorijos tai yra... Tai yra kalorijų gauname,
bet visiškai negauname statybinių medžiagų, iš kurių ląstelės pastatytos, negauname nei baltymų, jeigu tai yra rafinuotas cukrus, tai nei baltymų, nei skaidulų jame nėra, nei mikromedžiagų, nei viso kito, iš ko mes esame padaryti, nei amino rūgščių, tai reiškia, tai tokį maistą pirmiausia reikėtų keisti tuo maistu, kuris yra pilnas, prisotintas tų reikalingiausių medžiagų, kas būtent ir yra sveikatos protokolas. Tai būtų didžiulė klaida nenaudoti sveikatos protokolo. Aš pirmiausia, ką daryčiau, jeigu norima numesti svorio, tai yra pradėti nuo sveikatos protokolo, po to pradėčiau mažinti pridėtinio cukraus iš karto ir trečioje vietoje fizinį krūvį labai palaipsniui. Nereikia, ypač jeigu yra viršsvorio, pradėti bėgioti maratonu ar panašiai. Reikia tiesiog pasivaikščioti ir tai jau bus labai naudinga. Ir va tokia trajektorija, manau, kad bus labai. Ir dabar pamiršau jau tą dar vieną klausimą, kurį klausėt, man priminkit. Kad raugėje žuvim, man atrodo, buvo. Raugėje žuvim. Tai tokiu atveju yra buvę tokiu atveju, naudojame kapsulės tada, yra esent kapsulės ir arba taip išsisprendžia, arba dar yra akvaiksas, kuris yra tirpus vandenyje ir tokiu būdu sprendžiame tą problemą. Tai reiškia, vėlgi reikėtų pasibandyti vieną kitą produktą iš balanso skyrelio ir pasižiūrėti, kuris iš jų geriausiai. Taip. Sveiki, galiu užduoti klausimą, Olegas. Aha, matau, Olegai, dar Alma prieš jūs yra eiliai, tai Alma, prašau. Sveiki, ačiū iš anksto. Žinau, kad klausovų tarpe yra žmogus, kuris šiuo metu naudoja biologinį vaistą ir turi tam tikrą sanarių ligą. Tai gal truputėlį va, tų aspektų galėtumėt paliesti naudos. Labai mažai ačiū. Informacijos, jeigu taip jau grinai mediciniškai žiūrint, tai praktiškai nieko negaliu atsakyti, nes sanarių liga, ar jinai uždegiminė ar ne, tai man patikslinkit, Alma. Nes jeigu uždegiminė, tai uždegiminė. Taip. Aha, tai tada labai jau daugiau, žymiai daugiau informacijos yra, dėl to, kad uždegiminės ligos aš stebėjau daugybę atvejų, kai simptomai labai stipriai pagerėja po to, kai kūne yra padidinamas kiekis prieš uždegiminių medžiagų. Tai yra omega 3 yra prieš uždegiminė medžiaga, polifenoliai, tai yra antioksidantai, yra prieš uždegiminė medžiaga. Taip pat žarnynas, kai yra sutvarkomas mikrobiomas, tai reiškia, kad tai prognozės yra gerėjimui geros. Tai reikėtų naudoti sveikatos protokolą ir stebėti. Kitas dalykas, ką pasakysiu, tai yra negrįžtami ir grįžtami pokyčiai. Tai reiškia, kad mes ne viską galėsim atitaisyti, jeigu sanarių liga jau yra ilgalaikė, galimai bus ir negrįžtamų pokyčių, kurių jau nepavyks pilnai atitaisyti. Tačiau vis tiek aš labai labai rekomenduočiau sveikatos protokolą pradėti naudoti. Ir Olegai, paskutinis klausimas tada ir baigsime. Ačiū. Toks surimtesnė liga, leukemija, kraujo liga. Tarkim, tai yra jau tikrai lėtinė liga ir tarkim 7 metai. Tai vat šis protokolas tokiam Jo, iš karto pirmiausia, tai pasakysiu, kad prieš uždegiminė mityba yra numeris vienas, prie numeris vienas prevencijos prieš onkologinės ligas sričių. Tai reiškia, kad visų pirma, visiems, kas dar neturi jokios onkologinės ligos, tai jums rekomenduojama yra prieš uždegiminė mityba, tai yra sveikatos protokolas, yra pirmaujantis šioje srityje. Dabar, kas, jeigu jau yra liga, tai ta pati prieš uždegiminė mityba yra taip pat vienas iš pirmųjų rekomendacijų, dėl to, kad tokiu būdu jūs galite galbūt sulėtinti, galbūt pastiprinti savo likusią sveikąją. Ar kažkam kitam. Tai sveikatos protokolas yra ypatingai rekomenduotinas. Na ir toliau reikėtų būtinai jau tokiais atvejais kaip ši liga laikytis ir gydytojų nurodymų ir visų specialistų. Taigi, zinzino turėtų būti žiūrima kaip į mitybos gražinimą iki visiškos pilnai subalansuotos mitybos. Tai galite klausti gydytojų, ar prie jūsų ligos reikėtų subalansuotai maitintis,
ar galima būtų nebalansuotai, nes didžioji dalis žmonijos šiuo metu maitinasi labai nesubalansuotai. Dėl to ir reikalingas yra kitolas. Ar aš atsakiau, Olegai? Nu, supratau, kad nepakenks, o gal padės. Taip, tikrai, tikrai tikiu, kad ir padės. Ne tik tai. Gerai, ačiū labai visiems. Mūsų pasvalandukas šiandien yra baigtas. Su visais atsisveikiname iki kitų kartų.